pristatymą ir iš tikrųjų endopo užvedė, mano pristatymas galbūt labiau ves prie to, kas bus, sakysim, sekančioje dalyje, tai yra diskusija, tai yra agromaisto skaitmeninimas kaip reiškinys ir klausimas, ar vienas subjektas, viena įmonė gali kažką tai padaryti. Turbūt sutiksite, kad pavasaris į Lietuvą ateis nepriklausomai nuo to, ką darys valdžia, ką darys sinoptikai ir panašiai. Lygiai taip pat nelabai priklauso nuo mūsų ir nuo nieko nepriklauso, kad į mūsų gyvenimą ateis skaitmeninė ekonomika, į mūsų gyvenimą ateis žiedinė ekonomika ir sidabrinė ekonomika. Tai yra tos tendencijos, kurios ateis ir klausimas yra, kaip mes į tai žiūrėsime. Ar kaip į dar vieną eilinę krizę ir visi bėdavosim, kad yra blogai, ar mes į tai žiūrėsime kaip į galimybės kažką tai pasiekti. Jeigu pasukant prie skaitmeninių technologijų jau buvo kalbėta, ir Augustas minėjo įvairias technologijas, kurios keis mūsų visų gyvenimą. Ne tik gamintojų, augintojų produktų, bet ir vartotojų. Ir individuali gamyba, ir išmanus robotai, traktoriai, ir dronai skraidantis, individualus maistas ir panašiai. Visa tai keis mūsų gyvenimą, tai keičia po truputį ir tai yra įsibėgėjantis traukinys. Kitas dalykas, kai mes kalbame apie agrosektorių, agromaisto ir panašiai, turbūt sutiksite, kad tai yra daug toliau nuėjęs sektorius, negu mes traktuotumėm kaip paprastą maistą arba paprastą žaliavą maistui. Tai yra ir žaliavos, ir energetika, ir sveika, ir pramogos, ir turizmas, ir visa kita. Klausimas yra, kaip bus integruotas agromaisto sektorius, jo atskiria subjektai į vertės kūrimo grandinės, kur būtų ne bulkutės kepimo vertės grandinė, bet būtent kaip iš agro nuo žemės ūkio tiejusios vienokios ar kitokios žaliavos integruojasi ir į kitas paslaugas. Kitas dalykas, kas tame lauke yra priešas, kas yra draugas, ar du ūkininkai, ūkininkaujantys šalia yra priešai, lietuviškai mąstant greičiausiai konkurentai. Realybėje, normaliam versle, tai turėtų būti partneriai. Kodėl abiem pirkti tokius pačius dronus, kodėl abiem kažką tai statyti bokštus, kurie leidžia arba prie traktoriaus tam tikrus skaitmeninius priedus. Galbūt susivienyti, tai yra būtent ieškoti labiau partnerių, bet ne konkurentų ar priešų ir būtent stengtis konkuruoti būtent tarptautinėse vertės grandinėse, o ne, sakysim, viename kaimelėje ar kažkur tai. Dar ką norėčiau atkreipti dėmesį ir kalbėjau ir prieš tai, kad yra labai svarbu kooperacija, yra nauji verslo modeliai. Tai yra galima bandyti vienas iš kito atimti, greičiausiai turėsit po pusę, bet galima sudėti. Ta liaudis patirtis, kaip sako, kad vienas plus vienas yra daugiau negu du. Ir jeigu mes pažiūrėsim, kokios galimybės atsiveria, link skaitmeninimo Europoje jau eina bus nedešimtmetį. Tai yra procesas juda ypač greitai, kūrėsi specializuoti kompetencijų centrai, skaitmeniniai inovacijų centrai. Dabar judėjimas jau fokusuojasi jų apsijungimą ir ryt po ryt, liaudiškai tariant, kitų metų pradžioje mes jau turėsime europinių inovacijų centrų tinklą, kurie būtent kurs galimybės pasinaudoti paslaugomis. Skaitmeninių inovacijų centrų Europoje yra pakankamai daug. Visose valstybėse, jeigu paimti Lietuvoje, jų yra 19, 18 iš jų yra pilnai praėję atrankas ir yra traktuojami kaip pilnai veikiantis. Su jais visais galima susipažinti, sakysim, toje platformoje. Skaitmeniniai centrai tai yra organizacijos, kurių pagrindinė veikla padėti ūkio subjektams skaitmenizuotis. Tai yra suvesti technologijas su verslo plėtros problemomis ir jų sankirtoje ieškoti perspektyvių sprendimų. Jeigu pažiūrėti, kur juda Lietuva toje srityje, tai čia yra sąrašas tų 18 patvirtintų. Ūkio ministerija buvo paskelbusi atranką atrinkti skaitmeninius inovacijų centrus, kuriems suteikti papildomą stimulą, sakysim, pajudėti kažkur tai į priekį. Tame tarpe yra visorių skaitmeninius inovacijų centras, kurios sudėtinė dalis yra ir, sakysim, agro maisto skaitmeninis inovacijų centras, tai jie gali plečia laboratorijų tinklą, demonstravimo tinklą ir panašiai. Kitas dalykas yra kita iniciatyva, kuri yra nukreipta į pramonės skaitmeninimo identifikavimo galimybės. Tai yra mokslo inovacijų agentūros ir Lietuvos inovacijų centro iniciatyva kartu su 5 skaitmeniniais inovacijų centrais, būtent kai įmonėm yra teikiama pagalba identifikuoti problemas, būtent taip vadinami inovacijų auditai, nustatoma, kokios problemos versle
yra arba bus rytoj ar poryt dėka vienų ar kitokių tendencijų, ir kitas variantas pasiūlyti konkrečius sprendimus, konkrečias technologijas su partneriais, diegėjais, kurie galėtų įdiegti, apmokyti, suprojektuoti. Negana to, tai yra galimybė, teikia rekomendacijas ir patarimus, kur galima pritraukti papildomą finansavimą. Jeigu einant prie Europos skaitmeninių inovacijų centrų, tai čia yra tokia praktikoje, kaip mes minima, Lietuvos pramoninkų federacijos projektinė iniciatyva orientuota į pramonę, žemės ūkio arba agroenergetinių sektoriaus skaitmeninė transformacija, kurios pagrindinė pagalba ūkio subjektams bus pabandyti vienokias ar kitokias technologijas prieš jas investuojant ir dėkti, žiūrėti, kaip jos veikia. Galiausiai reikalingi žmonės, tai yra ūkiai, reikia pinigų, yra pinigų ir jau nekalbant apie partnerystę, ne tik technologijų įdiegimo, bet patarimai integruojantys su produkcija į tarptautinės vertės grandinės. Jau buvo kalbėta apie ES teikiamas viešasias investicijas. Pinigų kiekis yra daugiau negu reikia. Ir niekada nereikia tos pinigus žiūrėti, kiek duoda. Lietuva bendrai paėmus 14,5 milijardo turi užsibukinus arba pasidėjo. Reikia žiūrėti, kiek pasimsime. Mes paimame kol kas pakankamai gerai struktūrinius fondus. Jeigu žiūrėti kitos priemonės, kur Lietuva turi galimybę paimti, žaidžiame net ir pusės nesiekime. Tai ir Horizon Europe, ir skaitmeninės Europos programa, ir kosme programa, ir su žemės ūkiu, ir su sveikata, ir panašiai, yra N plus vienas Europoje programų, kuriuose galima pasinaudoti. Kaip juose susigaudyti, irgi yra klausimas. Ir turbūt sutiksite, kad nei vienas namuose, turbūt sutiksit, kad visi mes esam normalūs statybininkai, esam bandę remontuoti namą, butą, dar kažką, tai gerai suprantame, krepšinį galim kritikuoti, bet turbūt net čia tarp sėdinčių nerastume nei vieno, kuris pats savo bandytų dantis taisytis. Tai yra tam tikros specialistai, taip vadinamos, kad ir gyvenime, poliklinikos gydymo įstaigos, į kurias einame kreiptis gauti vienokio ar kitokio patarimo. Tad jeigu norima kažką tai susigaudyti, galima pamėginti rasti patarimus diagnozės būtent skaitmeniniuose inovacijų centruose. Tai yra kaip instrumentas kažką tai padaryti. Ir svarbiausia, kad pas gydytoją ar tą verslo skaitmeninimo gydytoją reikia eiti ne tada, kai liko 3 dienos iki užsilenkimo. Eiti reikia profilaktiškai, kars nuo karto, kas pusmetį, kas mėnesį ar kažkada, būtent pasiteirauti, ar kažkas yra, galbūt atsirado naujų tendencijų, kas reikia sužvelgti. Na ir pabaigai pereinant prie to, kaip daryti verslo plėtrą, kurie reikalingi ir žinios, ir žmonės, ir, sakysim, pinigai, yra kiekvieno pasirinkimo laisvė. Tai yra skaitmeninimas atvers tam tikras naujas galimybės, naujus horizontus. Taip, daliai tai bus pavojus, dalis dėl to gal ir bankrutuos, bet toks yra gyvenimas. Tai va, ar bandyti patiems susigaudyti, ar sakyti, manęs tai nejaudina, aš su arkliuku ariau ir arsiu, okei, galbūt ir taip gerai, bet galbūt kartu nuo karto užsukti skaitmeninius inovacijų centrus, būtent kad būtų galima identifikuoti sprendimus, kurie labiau būtų pagrįsti, o negrįsti kažkokią subjektyvę nuomonę. Kokia nauda skaitmeninių inovacijų centrų apibendrinant? Tai yra būtent gauti patarimus vienoje vietoje ir tai leidžia minimizuoti kaštus, pačiam ieškoti, analizuoti, vertinti, galiausiai reikia ir supratimo, ir specifinių žinių. Tai suteikia tam tikrą galimybę būtent pasiekti tikslus kitų rankomis. Ir kas yra svarbiausia, jeigu einate pas gydytoją, jūs turite turėti norą nueiti pas jį visų pirma. Tai yra įmonės noramas ir sustikimas gauti patarimą yra svarbiausia. Jeigu nueisit pas gydytoją ir tylėsit, greičiausiai išrašys jums vitaminą C. Ir paskutinė skaidrė, pasakyti, kablelį siūlau padėti visiems šio renginio dalyviam, išlikti negalima išnykti, viskas priklausys nuo to, o laukiam to, kas bus po naujųjų metų, kaip aš sakau, gyvenimas gerės, tai tie, kurie fokusuojasi į naujas žinias, mokslinius tyrimus, eksperimentinę plėtrą, inovacijas, tie, kurie savo verslo procesuose, ar tai būtų technologiniai, ar tai būtų rinkodariniai, vadybiniai, nesvarbu, kokie orientuos į skaitmeninimą, fokusuosis į taip vadinamų žaliųjų, žiedinių technologijų įdiegimą, jau nekalbant apie investicijas į darbuotojų mokymą, tie gali išlikti ir būtent sutikti sekantį dešimtmetį arba pereiti iki sekančio tūkstančio tolokai.
tai yra būtent ne išnykti, o prisitaikyti prie tų trijų tendencijų - skaitmeninimą, žiedinę ekonomiką ir sidabrinę ekonomiką, nes tai irgi sąlygoja tam tikrus produktus, produktų rūšės, paslaugas, nes dėl gero gyvenimo visuomeninės atstovai gyvena geriau. Tai būtų tiek, ačiū už dėmesį. Įdomią prezentaciją ir norėčiau būtent pasitarauti taip pat apie tokį bendresnį geografinę platumą, tai yra Baltijos šalis. Ar Lietuvos, Latvijos ir Estijos būtent šie centrai, ar jie kooperuojasi, ar būtų įmanoma, nes mes čia daug kalbam apie būtent bendrus projektus, kad mes turėtumėm dirbti ir kooperuotis kartu. Ar yra tos kooperacijos? Kooperacija yra ir, kaip aš sakau, ir privaloma, ir natūrali. Viena iš sąlygų būtent tų europinių skaitmeninių inovacijų centrų yra būtinybė integruoti su kitais. Jie vienas kitą turi papildyti ir jų, sakysim, ypač europinių atrinkimas, tai jie negali vienas kito dubliuoti. Ir natūraliai, jeigu dabar pažiūrėtumėm realiai vykstančias situacijas, taip kaip paslaugų gavėjai, tie centrai dažniausiai orientuojasi į savo klientus. Bet ypač tokiuose mažesnėse šalyse, kad ir kitose regionuose, jie patys negali visko aprėpti. Pavyzdžiui, dirbtinis intelektas, robotai, kibernetinis saugumas, išmanus sensoriai ir panašiai, ne kiekvienas gali turėti tai kišenėje ar sandėlyje ir pakankamai natūraliai būna, kad vienas kitas sukontraktuoja. Ir negana to, jie įgyvendina ir bendras projektinės iniciatyvas, būtent ir veikia tame pačiame tinkle. Super. Ačiū Jums labai už labai įdomų pranešimą.